vietoje antrą savaitę iš eilės gražiausių epizodų penketuke besisvečiuojantis Šiaulių komandos atstovas Justas Furmanavičius ir jo galingas dėjimas į ryto komandos krepšį. Justas Furmanavičius, marškinėlių numeris pasako viską. Ketvirtoji vieta ir retas atvejis, kai vidurio polėjas perima kamuolį iš įžaidėjo, Matas Jucikas demonstruoja rankų miklumą, pavogdamas kamuolį iš Bryanto Crawfordo ir viską vainikuoja rezultatyviu perdavimu. Matas Jucikas apvogė Bryanto Crawfordą, dalinasi kamuoliu, idealiai sužaistas epizodas gynyboje. Trečiojo topo vietoje dar vienas alitiškio apsilankimas ir akrobatinis Martyno Zigmantavičiaus tritaškis su sirena. Zigmantavičius pataiko kosminį tritaškį, vėliausiai nuo suolo pakilęs. Antroje vietoje šią savaitę greitas Šiaulių komandos išpuolis, kuriame Elvaras Fridriksonas kabina kamuolį virš lanko, o Martynas Varnas viską užbaigė dėjimu iš viršaus. Alejupas, Martynas Varnas! Gražiausio šios savaitės epizodo autorius Prienų komandos gynėjas Tomas Digbeu ir triuškinantis jo dėjimas į Neptūno krepšį su varžovo pražanga. Oi, koks skrydis, pyksta Digbeu, kad Stankevičius neva palindo po juo, bet koks skrydis.